Šiame video gydytoja gastroenterologė atskleis, kokias funkcijas mikrobiota turi limfiniai, endokrininiai, imuniniai sistemai apsaugai nuo patogeninių bakterijų bei toksinių medžiagų šalinimui. Kai kepenys dirba dvigubu pajėgumu, suprasite, kaip žarnyno darbas yra susijęs su sklandžia kepenų veikla. Gausite top mitybos patarimus, kurie padės atstatyti mikrobiotos balansą organizme ir išvengti virškinimo, medžiagų apykaitos sutrikimų ir alergijų. Suprasite, kaip galite atsisakyti cukraus, stabilizuojant žarnyno mikrobiotą ir apsisaugoti nuo uždegimų, kandida grybelio bei patogeninių mikroorganizmų. Simpatinės nervų sistemos ir mikrobiotos ryšys. Perprasite, kokios uždegiminės ligos signalizuoja apie patiriamą emocinę įtampą ir kokiais nesudėtingais metodais galite sau padėti. Sužinosite, kaip mikrobiota veikia fizinis krūvis ir kokie diagnostiniai tyrimai gali parodyti mikrobiotos disbalansą. Gerk kefyrą ir gausi gerųjų bakterijų. Atskleisime, kodėl kefyro, jogurto arba raugintų produktų vartojimas ne visada ir ne visiems sureguliuoja virškinimo darbą bei žarnyno mikrobiotą. Ir kokiais atvejais verta pasitelkti į pagalbą maisto papildus su gerosiomis bakterijomis. Na, o dabar keliaujame žiūrėti video, bet prieš tai nepamirštame paspausti mygtuką prenumeruoti ir mygtuką patinka, tai padėsite YouTube algoritmui ir pradedam. Kokios tos funkcijos tų mūsų žarnyno? Pirmoji eilėj, jos viena su kitu konkuruoja, tai vadinamas mikrobinis antagonizmas. Tai jos turi iš kitos pusės labai įtaką turi mums limfiniai, endokrininiai sistemai, jie tiesiog stimuliuoja, treniruoja, skatina. Turi imunomoduliacinį poveikį. Čia galbūt jums sunkiau suprantama imunomoduliacija, ką reiškia, kad imunitetas, kaip mes esam įpratę, tik vieną kryptim, tik stiprinti. Mes imunitetą turim turėti subalansuotą, nei per silpną, nei per stiprų. Prie silpno mes žinome, kas ten darosi, kaip ir prie mes sergame, prie stipraus, tai irgi yra citokinų štormas, irgi yra iškreipta ir panašiai jau mes tas tokias tezes daugmaž žinome. Kaip padidėja to imuninių lastelių makrofagai, kurie visus patogenus suryja, naikina, apšvarina, pirmasis barjeras, tai tie pirmieji kareivėliai, kurie yra žarnyno gleivinėje ir kraujotakoje, padeda sufermentuoti. Kokia praktinė nauda tų bakterijų? Tos maisto medžiagos, kurios nebuvo suskaldytos, suvirškintos, apvirškintos skrandžio, kepenų, kasos, tie visi, kaip mes sakome, vos ne atliekos, jos puikiausias yra maistas ir puikiausiai šitą fermentaciją ir skaldimą toliau atlieka didžiulį darbą šitą mūsų mikrobiotą, būtent šitie mikroorganizmai. Jie, visas tas liekanas ir gleivės apvirškina, sufermentuoja ir dar ką jos apsirūpina, pačios apsirūpina fermentų dėka, gamina trumpos grandinės riebalinės rūgštis. Tas išreiškimas gal jums sunkiau yra prieinamas, bet tiesiog jos gamina energiją, gamina kūrą ir jos būtent todėl žarnyne, kaip teigia ir Ajurveda, ten indų filosofija, kad čia yra saulės rezginys, čia yra gaminama, būtent mikrobiota mum gamina šitą šilumą, šitą energiją, gamindama būtent šitas trumpos grandinės riebalinės rūgštis, tai yra sviesto, acto ir skruzdžių tos rūgštis. GABA yra tokia, net nervų sistemos, jei žinote, yra ir papildai tokie, gama amino rūgštis. Ir dar toliau, jeigu mūsų mikrobiota yra tokia subalansuota, jinai puikiai pati apsisaugo nuo virusų, nuo patogenų, neleidžia jom užplisti, nes jie užima vietą
tam tikrą organizmę ir tam tikrą kiekį tų patogenų mes visi turime. Todėl, kad pasakymas man išnaikinkit viską tikrai neįmanomas misija ir nereikalinga. Tam tikras kiekis ir tų kandidos mes turime ir patogeninių bakterijų, bet jos nėra tokių kiekių, kad išprovokuotų mums susirgimą. Jos tiesiog mūsų organizmą treniruoja imuninė sistema, kad neužmirštų, kad gali būti ir tokių. Ir padeda pašalinti toksinės medžiagas, be abejo, jeigu jos atlieka tokią funkciją, tai jos iš karto pagerina kepenų funkciją. Kaip aš jums esu sakiusi, jeigu žarnyno veikla nevyksta, sustoja, pavyzdžiui, ten savaitę jie kartą pasituštinam, tai kiek tų toksinų susikaupia žarnyne ir tada kepenys turi dvigubai dirbti už save ir už žarnyną ir ateina diena, kai jos sako stop, aš už du negaliu dirbti taip, kaip ir mes protestuojame, jeigu mums užduoda dvigubą krūvį. Ir padeda taip pat atstatyti tą būtent sutrikusią žarnyno gleivinę, jeigu yra uždegiminė ar kokia išopėjusi. Ir kaip minėjau, teikia energiją 80% storojo žarnyno ląstelėms, kurios iškloja tą visą struktūrą žarnos, ir 50% plonojo žarnyno, mes taip vadiname kolonoskopija, tai yra storasis žarnynas, kolon tai yra storoji žarna, o entero yra plonoji žarna. Enterocitai, ten tos ląstelės išklojančios. Matote, kad gerosios bakterijos aprūpina mus energija virškinamojo trakto. Ir ką dar nuveikia? Nuveikia nepaprastai gerus darbus. Susintezuoja mums vitaminą K, iš K1 gali susintezuoti K2, tą, kur minėjau, kuris kalcį neleidžia kauptis minkštuose audiniuose ir gamina B grupės vitaminus. Ir kodėl mes tokie jautrus, dirglus, tai suprantama, jeigu nėra tų mūsų gerųjų bakterijų, tų darbininkių, tai mūsų nervų sistema, negaudama B grupės vitaminų, yra įtampoje, strese, jautrume, dirglume, nervingume ir panašiai. Tai užsisuka toks užburtas ratas. Jau visai netrukus grįšime prie gydytojos paskaitos. Jeigu ieškote ne tik žinių, bet ir praktinių įrankių, kaip pasirūpinti savo virškinimo sistemą, kaip atstatyti mikrobiotos balansą, maitinti sveikiau ir būti fiziškai aktyvesniais, apačioje jums po šito video palikau specialią nuorodą. Prisijungę prie probiotikų prenumeratorių bendruomenės, kas mėnesį ne tik gausite mūsų naujausią produktą 10 milijardų mikrokapsuliuotų probiotikų kursą, kurio jums užteks mėnesiui, bet taip pat mitybos planus, online sporto programas, sveikatingumo ir psichologijos kursus. Probiotikų prenumeratą ateinančią 72 valandas įsigysite net su 85% nuolaida. Spauskite nuorodą po šito video ir prisijunkite jau dabar. Pagerina kalcio, magnio, geležies jonų absorbciją, kontroliuoja ląstelių dauginimas, reguliuoja imuninės sistemos įsivystymą ir pusiausvyrą. Ir dar sugeba paskatinti žarnų judesius, tą vadinamą peristaltiką. Reguliuoja, kad mes kiekvieną dieną reguliariai išsituštintume, išsivalytume ir pasiruoštume naujai maisto porcijai. O dabar, kad būtų ta mikrobiota ir būtų ta sveikata pas mūsų, tai aš visada skatinu ir lieku prie tos, kad mūsų mityba turi būti įvairia rūšė, iš įvairių. Bent 5 porcijos daržovių čia jau dėl maistinių skaidulų, jeigu ne, tai prašom naudokite, yra ir drakonas, ir žalioji dėžutė pasirūpinusi mūsų tuo nepakankamai gaunamų maistinių skaidulų kiekį, nes maistinės skaidulos yra gerųjų bakterijų maistas. Jeigu jų nemaitinsime, o maitinsime tik blogasią su cukrum ir miltais, tai aišku, sveikatos nebus daugiau. Vengti cukraus, apie cukrų trumpai tu jums papasakosiu. Ir tuos angliavandenius gauti iš daržovių, vaisių, iš tų grūdinių kultūrų, kur yra sudėtingi, vadinami tie angliavandeniai, kurie taip greitai jie nepatenka į kraują. Ir šiai dienai labai džiaugiuosi, kad yra skatinama ir daug žinių ir sveikuoliai, ir apmokina, ir receptus teikia fermentuotus maisto produktus. Prisiminti, grįžti, dabar jau rauginkime tuos agurkėlius, kurie jau pas mūsų pradėjo pasirodyti mūsų krašto. Ir
koks yra sveikatinantis poveikis protarpinio badavimo. Pasirodo, badavimo metu, kada mikroorganizmai nebegauna maisto medžiagų, jos pradeda naudoti mūsų rezervus ir pradeda labai sparčiai daugintis. Ir tai yra jau įrodyta įvairiais metodais, kad tas dažnas valgymas šiai dienai nėra geras patarimas. Turi būti intervalai, turi būti pauzės, turi būti skrandis paruoštas naujai porcijai, jis turi būti tuščias, o mūsų užkandžiavimai tokie trumpi, atrodo nekalti, jie sutrikdo visą tą virškinimo procesą. Aišku, norime ir ieškome ir vaistinėse, jau daug žinome tos pagalbos, tų probiotikų, jų yra įvairiausių rūšių, bet jie turi būti būtinai atitikti standartą, turi būti, vėliau ten nurodysiu, kokybiški, turi praeiti mums skrandžio barjerą, turi būti pakankamas jų kiekis ir panašiai, ir kad vyktų visas tas procesas. Pasižiūrime, kad manęs ir mano gydytojai ir kolegos dažnai sulaukia, kaip sustiprinti imunitetą, kaip sustiprinti imunitetą. Ir aš džiaugiuosi, kai ateina pas mane, tai aš visada sakau, mums reikia sustiprinti žarnyną, o kaip sustiprinti žarnyną, sustiprinti per mitybą. O įveikti mitybos pokyčius jau dabar galima pasiteikti ir psichologą, ir dietologą, nes dažnai paaugliai nukrypsta ar į vieną, ar į kitą pusę. Tėvai tampa neautoritetai ir panašiai, ir panašiai, ir dažnai prašo pagalbos, padėkite išspręsti. Ir apie skirtingų tų mikrobų, mikroorganizmų, čia būtent 10 tūkstančių mūsų organizme, yra apie 90% visų ligų. Pažiūrėkite, ką mokslininkai išdryso, čia ne mano sugalvota parašyta, dėl ko sutrikdžius šitą mikrobiotą mes galime pradėti lankytis gydymo įstaigose arba netgi stacionaruose. Va, nuo ko mes mūsų sveikata priklauso. Ir trumpai apie cukrų, ką jis mums, tas saldumas, tas poreikis saldumino, tai yra mums tiesiog suformuotas nuo gimimo, nes pirmieji mamos pieno lašai yra vanduo ir cukrus. Ir kada mamytės maitina ten kas 2 valandas, kas 20 minučių ir trumpai, tai vaikelis gauna tik tai vandenį ir cukrų ir jis pastoviai alkanas. Nes sotusis pienas yra baltymai ir visi riebalai yra galinėme piene. Tada aš patariu, nutraukit pirmuosius pieno lašus, vaikelis jums ilgiau bus nealkanas ir neauginsime tų blogųjų bakterijų žarnyne, o vaikus taip kankina šitie putimai ir nestabilus viduriai, tai yra mūsų kasdienybė. Ir pažiūrėkite, taip pat saldus vaisius, jisai yra jau mums iš gamtos evoliucijos eigoje mes pasitikime, jeigu jis yra saldus, reiškia, jis yra prinokęs. O jeigu neprinokęs, kaip mes laukdavom ir neiškentėdavom, suvalgydavom neprinokusį obulį, tai iš karto tekdavo ir išvemti, nes tai nebuvo dar suformuotas ir tinkamas organizmui šitas vaisius. Tai mes esam jau aptarę, kad turime kokius tai sutrikimus, netgi renkamės tuos nesaldžius vaisius, kyvius, greipfrutą, aišku, greipfrutą, jeigu ten spaudimą reguliuojat, geriat vaistus, būkit atsargus, šilaugės, avietės, braškės prasideda, kurios jau lanko mūsų svečiai, paukščiukai iš rankioje, saugoti reikia, turim problemų. Taigi, šito saldaus maisto ir esam sutarę, kad tuos saldumynus bent iki 15 valandos, kol dar aktyvus yra mūsų kortizolis, kol jis gali suskaldyti insulinas ir panašiai ir panašiai. Vakare jau tikrai saldumynų mes turėtumėm vengti. O ką mes darome? Šventės, baliai, tortai, šampanai ir taip toliau. Ir pažiūrėkime, ką daro cukrus, tai jis yra patogeninių mikroorganizmų, tų blogųjų, keliančių mums susirgimą, virusų, ypač grybelio, ypač kandidos, jie auga, didėja būtent tik cukraus, tik tai gliukozės dėka, nes jų fermentai geriausiai pasisavina šitą gliukozę iš
iš mūsų šito saldaus maisto, pridėtinio to cukraus, kurio būna maisto produktuose. Ir padeda, kuo daugiau jie auga, tuo greičiau jie dauginasi, nes jie skyla per pusę. Kuo jų daugiau, tuo mažiau bus tų gerųjų bakterijų išstumima, sutrikdoma tą pusiausvyrą ir tada jau, kai daug tų patogenų, pradeda reaguoti mūsų imunitetas ir užvedame uždegiminį procesą. Apie uždegiminį procesą taip pat esu jau jums parodžiusi, kaip yra ryšys tarp žarnyno gleivinės, kraujotakos ir kokios ten imuninės ląstelės ateina ir kaip formuojasi. Ir suvartojus gliukozės atsargas, kada jeigu jau mes tuo metu neturime kur paimti to saldumino, tai prasideda organizme, pradedami skaidyti riebalai. O riebalai, tai žinote, yra ir toksinių medžiagų ten, ir švino, ir toksinių medžiagų sankaupos. Ir riebalams kylant, tie toksinai atsipalaiduoja, jie patekia į kraujotaką, smegenim praneša, kad mes blogai jaučiamės, kad mes esam jaučiam tokį silpnumą, negerumą, mūsų savijauta pablogėja. Ir iš praktikos, kada mes užvalgome kažką saldaus, šitie simptomai praeina. Reiškia, mūsų tos blogosios bakterijos išprovokuoja mum tokią situaciją ir taip pakliūname į užburtą ratą. Ir geriausia tada, kada jie yra tie visi mūsų patogenai, labai priklausomi ir mūsų tampa priklausomus nuo saldumynų. Kaip ir ateina ir mano dažnai pacientai sako, labai mėgstame saldumynus, nu tai kaip ir visi. Ir tie būtent greit pasisavinami angliavandeniai ir yra mūsų mikrobiotos pakeitimo problema. Kada mes sakome, kad norim išgydyti grybelį, labai sakome vengti cukraus, baltų miltų gaminių produktų, su mėlyjams gazuotų ten gėrimus, visų tų vaisvandenių. Paprastai galime susibalansuoti savo mitybą, kada žinome jau šitą situaciją. Kaip stresas veikia į mūsų mikrobiotą, tai turbūt irgi jūs tikrai žinote vieną tiesą, kad imunitetas streso metu krinta. Po stresinės situacijos mes dažnai susergame kažkuo tai arba paūmėja mūsų lėtinės uždegiminės ligos. O per ką? Per tą, kad streso metu įsijungia simpatinė nervų sistema. Apie ją esu taip pat kalbėjusi, kad jinai tada apie virškinimą net nėra kalbos. Iš virškinamojo trakto visas kraujas pereina į raumenis ir mes pasiruošę bėgti, kovoti, bet jokių būdų nevirškinti. Streso metu mes dar galime turėti ir skystus vidurius, tai turbūt evoliucijos eigoje ir mūsų pirmykščiai žmonės pasituštindavo, kad tas blogas kvapas atbaidytų tos mūsų persekiotojus, čia toks kaip ir patyrimas. Ir tas iš karto dingsta mūsų gerosios bakterijos, jis tiesiog žūsta, užtenka susibarti ar įstaigoje patirti stresinę situaciją, mūsų mikrobiota jau yra pažeista ir susidaro geros sąlygos vystytis patogenams. Tai koks yra mechanizmas. Ir kadangi moteris ir vaikai yra vieni iš jautriausių, vaikam dar nepilnai susiformavusi tą mikrobiotą, o moteris ten dėl hormoninių tų pakitimų, buvo pastebėta, kad apie 40% po streso moterims paūmėja makšties kandidozė ir kitos lėtinės uždegiminės ligos. Mes turime tokių ir tik tai mūsų šitoj situacijoje gali išgelbėti kita nervų sistema, nervus vagus, kuris tiesiog surištas, 100% surištas su žarnynu, su virškinimu, su skrandžiu, su virškinimo organais ir jisai neša signalus į centrinę nervų sistemą, į smegenis. Tik tai subalansuojam šitą sistemą per parasimpatinę nervų sistemą. Tai yra raminanti nervų sistema, gerinanti virškinimą ir atkuria mikrobiotą. Tai atsiminkite, kad tas
gera savijauta su savim pirmoje eilėje, jokios savigraužos, įjunkime diafragminį kvepavimą, įvairius meditacijas, pasirinkime tą aplinką, išeikime iš stresinės aplinkos, pasirinkime tos bendravimo žmonės, žodžiu, parasimpatinės nervų sistemos veiklos atkūrimą mes jau esame kažkada aptarę ir jūs galbūt šitų dalykų daug žinote. Pažiūrėkime, kaip mikrobiota veikia mūsų aktyvumas ir kiek daug tų bakterijų atsiranda ir kiek jų mažai, kai mes sėdėme prie televizoriaus, kramtome, užkandžiaujame, ten pergyvename, šarojame dėl krepšinio, dėl komandų, dėl kokio tarp serialo nuotykių. Ir kai mes jau einame į vidutinį aktyvumą, užsiimame kokį tai judesių, mūsų žarnyno mikrobiota, pasižiūrėkite, gerėja kraujotaka, gerėja aktyvėja, daugiau tų, kaip mes sakome, gerųjų bakterijų susidaro, gaminasi tos trumpos grandinės ir riebalinės rūgštis, aktyvėjamės, kodėl judėdami, eidami sušyla ir galūnės, ir kraujotaka, atsipalaidavimas vyksta ir judesys turi įtakos. Tai yra esminiai mūsų sveikatos pagrindai. Naudingos bakterijos reguliuoja ir nervinio impulso perdavimą bei atmintį, gamina B grupės vitaminus, kaip jau minėjau. Pavyzdžiui, dirglumas, susikaupimas, prislėgtumas, mėguistumas, sutrikimas, depresijos, tai yra B grupės magnio trūkumo. Aišku, mes galime ten ir susileisti, ir į veną, ir į raumenis, ir išgerti, bet tai bus tik tuo momentu poveikis, o mums reikia kiekvieną akimirką, kiekvieną dieną. Ir tą nuotaiką mums kūrė būtent žarnynas, serotonino gamyba, 95% gamina žarnynas, gamma amino sviesto rūgštį, kur minėjau, padeda kontroliuoti nerimą, depresiją, persekiojančias mintis, kurių dėl kurių negalim užmigti. Ir vis tik tai 80% imuniteto būtent yra žarnyne, būtent šitų mikrobiomų dėka. Tai va, ir ten jie, kaip sakyti, sąveikauja vienas su kitu ir turi būti balansė ir pusiausvyroje, ko mes jos ir siekiame. Kaip galima koreguoti? Čia labai daug tos teorinės medžiagos, bet nepaaiškinus ir esmės, aš nežinau, kaip jums prieiti ir sakyti kategoriškai ir tas jums padės ir panašiai, bet kai praeiname šitą sunkų teorinį mechanizmą, mes galime jau truputėlį atsipalaiduoti ir iškoti pagalbos. Pagalba mokslininkai surado, kad yra tokie gyvi mikroorganizmai, kada mums trūksta kokių tai bakterijų, papildyti jas. Ir tie mikroorganizmai buvo pavadinti probiotikai. Ir probiotikai papildo prarastas gerasias bakterijas arba padeda atkurti jų balansą. Pagal savo kilmę jie gali būti iš bakterijų pagaminti, iš grybelių, iš bakterijų, mes žinome, lakto, bifido turbūt pagrinde, kada jūs perkate probiotikus, matote tokius užrašus. Iš grybų yra išskirtas Saccharomyces boulardii, enterolis, kuris labai efektyviai padeda prie Clostridium difficile, jis tinka, kada naudojam antibiotikus, jo neveikia antibiotikai. Ir prebiotikai, toks sudėtingas, kuris mums maišo tas savokas, pavadintas gerųjų bakterijų maistas. Tai kitaip sakant, maistinės skaidulos, mūsų vaisiai, mūsų daržovės, mūsų sudėtingi angliavandeniai. Ir pažiūrėkite, probiotikų ir prebiotikų būna pagaminti papildai ir jie tada sudaro vadinamą simbiotiką. Nu, nenorėčiau jūs labai čia užpainioti, bet dabar naujausias kūrinys jau yra psichobiotikai. Yra kuriamos specialios bakterijų rūšis depresijai, nerimui, skausmui ir panašiai. Ir netgi surašytos sudėtis, vis tik įeina tie pagrindiniai pieno rūgšties bakterijos, bifidum bakterijos, nes jų yra įvairių pavadinimų, tai tiesiog esminės pagrindinės jūs turite žinoti. Ir koreguojame tada visus faktorius, kurie su tais probiotikais sutrikdė. Ir optimalus vartojimo būdas yra teigiamas arba turime gauti su maistu kasdien, ir
pre ir probiotikų. Kokiame maiste yra, trumpai išvardinsiu, be to jūs ir patys jau daug žinote. Ir mikrofloros papildymui ir atstatymui mes jau turime teisę skirti gyvus mikroorganizmus, vadinamus probiotikus, kuriuos būtent ir gauname iš gastroenterologų, šeimos gydytojų arba iš vaistininkų patarimų ir jau jūs patys dažnai nueinate ir nusipirkate. Kur ieškoti natūralių probiotikų maiste, tai kaip visą sakiau, rauginti, fermentuoti, kefiras, kimči, misas, jogurtas, rungpienis, kombučia, labai išpopuliarėjo Lietuvoje, airanas, sūriuose, netgi sūdytose alyvogėse ten tas vyksta irgi gerųjų bakterijų procesas. Ir prebiotikus ieškome maistinėse skaidulose. Labai dabar dar pasikaskite, kas turite tapinombos, inulinas yra pagrindinis bifidobakterijų augintojas. Ir cikorija, artišokas, imbieras, žalios lapinės daržovės, ropinė gumbinė avižos, grybai, čia beta gliukanai, grybai, polisacharidai. Ypatingai dabar mokslininkai nukreipė labai didelį dėmesį į fungoterapiją ir yra netgi gaminami irgi rekomendacijos. Česnakai, svogūnai, porai, čia jau puikiai suprantate, kad turi irgi ir šparagai, pienių lapai, kurie jau sezonas mūsų dar lapų, galbūt galime pasiskinti. Tai tokie yra, tik noriu nurodyti, kur mes randame žarnyne, kur randasi tos mūsų gerosios bakterijos, laktobakterijos, čia matote, yra plonas žarnynas, kurio praktiškai mes iki jo nedainame skrandimis, endoskopų pažiūrime iki 12 pirštės, kolonoskopų mes pažiūrime iki šito, kur yra kampo apendicito, vadinamo ileocekalinio klubinio žarnos kampo, o plonai žarnyną, tai aš esu minėjusi, jom čia su kapsulė, endoskopinė kapsulė galima žiūrėti. Ir štai bifidobakterijos pagrindė storajame žarnyne, kur mus sveikatina ir stiprina. Jūs taip pat turi savo pasiskirsti savo vietas. Kokius mes turėtumėm atlikti tyrimus, kaip mes galime nusistatyti, kokią diagnostiką. Anksčiau mes stengiamės, ne anksčiau, bet ir dabar tokie yra klasikiniai, rutininiai tyrimai, darome išmatų tyrimą, kur apžiūrima, kaip suvirškinti baltymai, riebalai, kas ten gyvena, ar ten yra pirmuonių, ar ten yra kokių tai helmintų ar kokių grybelių, iš ko programos jau galime daug nustatyti, koks yra pH, kokia ten struktūra ir panašiai sudėtis. Išmatų pasėlės, kaip aš minėjau, mums davė labai daug, ypač infekcionistam atvėrė, kokios infekcinės ligas sukeliantis patogenai apsigyveno, ar tai salmonella, ar tai klostridija, ar kampilobakter ir panašiai tokiais pavadinimais, nenoriu jūs apkrauti. Ir kada atsirado genų tyrimas, turbūt jau girdėjote per pandemiją metogenominę sekoskaitą, tai yra patys brangiausi tyrimai, PGR metodu nustatome genetinę bakterijų informaciją. Čia yra atliekama ir ką rekomenduoju prieš tokius tyrimus, stengtis tuo metu nevartoti antibiotikų ar tų pačių probiotikų. Nu, suprantate, kodėl taip. Ir matote, kad jau reikėtų suskaičiuoti visų bakterijų kiekis, rūšis, jeigu jų 200 ir dar porūšių ir giminaičių ir panašiai giminingų, tai jau turbūt žmogaus smegenis turėtų būti tikrai kompiuterizuotų pagalba, tik todėl tie tyrimai yra šiai dienai įmanomi, bet jie yra labai, labai jau modernus ir naujoviški. Ir kaip mes dabar koreguosime, yra vienas iš 500, prieš 500 metų kiniečiai jau naudojo tokią vadinamą yellow soup, geltoną sriubą, kas tai buvo išmatų sriubą, kad koreguoti virškinimo trakto sutrikimus. Tai štai šiandien mes jau ir Lietuvoje turime tokį
galimybę, vadinamą žarnyno mikrobiotos transplantaciją, kada mes iš sveiko organizmo paimame, tai ir mokslininkai darė tokius eksperimentus iš lieso žmogaus į fekalijų mases, suleisdavo su viršsvariu ir stebėjo pokyčius ir tie tyrimai yra daromi ir sėkmingiausiai atliekami ir Kauno klinikose, ir Santariškėse, ir labai efektyviai Clostridium difficile gydomas, kada po antibiotikų, ypač vyresnėme amžiuje, praktiškai labai efektyviai gaunami rezultatai, pakeitus tą mikrofloros vadinamas persodinimas arba transplantacija. Čia tokie garsus įsireiškimai, o iš tikrųjų tai yra klizmos pagalba įvedamas kitas sveiko žmogaus šitas turinys. Ir kas vyksta, tada atstatoma žarnyno ta pusiausvyra ir ta disbakteriozė, kuri mums kelia va šitokį uždegiminį ir didelį įvykį mūsų organizme, yra galimybė koreguoti, atstatyti. Susipažinti su lacto ir bifidobakterijom, ką jos gali daryti, tai mes esam beveik aptarę, padeda baltymų skaldimui, vitaminų sintezijai, aminų rūgščių sintezijai, imuninė stimuliacija, atsakingi už nusiraminimą, už cholesterolio korekciją, vėžio prevenciją ir organizmo detoksikaciją. Tai štai šitos du mikrobiotos atstovus, kurie turi tokius fermentus. Laktobakterija turi pagalbą virškinimui, o čia jau bifidobakterijas reguliuoja mūsų metabolizmą, metabolinis procesus, kur aš įrodžiau, kad jinai mėgsta gyventi storajame žarnyne. Jeigu jos yra aktyvios, gamins teigiamą poveikį, gaminsis tie fermentai, kurie reguliuos mūsų medžiagų apykaitą. Ir kada skiriame tos probiotikus, turime skirti gydymo ir profilaktikos tikslais. Laktobakterijos, bifidobakterijos, kai yra ir yra dažnai paskiria ir alergologai, ir šeimos gydytojai, esant alergija, atopiniai egzemai, ypač kai susijęs su karvės pienu, rotovirusinė. Čia antibiotikų sukeltas viduriavimas, kur sakiau, Clostridium difficile, Helicobacter pylori infekcija, kada mes gydom, skiriame didelę schemą šito antibiotikų labai stiprių atstatyti, atkoreguoti. Be abejo, pirmoje eilėje įvairios lėtinės uždegiminės žarnyno ligos, dirgliosios žarnos sindromas, maisto alergija. Tai mokslininkai prie visų sutrikimų yra nutarę, kad šitos gerosios bakterijos gali padėti ir po operacinių atveju, kvepamo infekcijos, lytinių šlapimų, onkologinių prieš kelionėse, netgi dantų ėduonies profilaktikai, nes burnoje taip pat mikroflora pakinta mūsų. Netgi tokia teorija, valyti dantis ar ne, kybo ore, kol kas sklando mūsų lekcijose kartais iš profesorių lūpų, bet dar tokio galutinės išvados niekas nepasako. Nors stomatologai turbūt mūsų, galbūt tos nuomonėsgi keičiasi medicinoje. Ir taip pat, kai yra norime profilaktuoti tas dažnas infekcijas, ypač vaikučiams, kai persekioja ir tonzilitai, ir vidurinės ausies, otitai tie vadinami, taip pat kandidozės ir fizinio psichologinio streso sukeltos imunosupresinės būklės. Kaip aš sakiau, po streso praktiškai mūsų gerosios bakterijos, ypač moterim, makštyje praktiškai išnyksta. Kokius turi praeiti reikalavimus probiotikai, kada jie gaminami? Jie turi būti atsparus skrandžio sultim. Štai kodėl, kada nėra nuorodų, kad preparatas yra atsparus skrandžio sultim, kad jis yra specialioje mikrokapsulėje, tai aš dažnai prašau šitos probiotikus išgerti 20 minučių iki valgio, kad jie kuo greičiau išeitų iš skrandžio.
Jeigu mes išgersime probiotikus laikę valgio ar pavalgio, tai jų kiekis irgi arba išnyks arba sumažės. Ir dažnai, kada šitą korekciją pasidarom, jų poveikis pastebima žymiai greičiau. Ir dar kitą kelią išaiškinsiu, kurį man padovanojo amerikiečių medikai. Tai jisai veiksmingas ir dažnai jį propaguoju, bet jeigu yra nurodyta, kad šitos preparatas yra atsparus skrandžio rūgštim, bet tai turi būti lydraštyje, lapelėje nurodyta, tada jau galima naudoti ir valgio metu. Jis turi būti atsparus tulžies poveikiui, neturi tulžies suardyti. Kaip aš jums visada rekomenduoju iš ryto suvalgyti kažką gyvulinio riebaliuko, kad nutekėtų tulžis ir per naktį visas tas blogasis bakterijas apramintų, sumažintų jų buvimą. Jeigu būna blogas kvapas iš burnos, putimai ir aižymai, jūs daug galite padėti su tulžies nutekėjimo provokacinėms masažais, priemonėm. Taip pat probiotikų preparatai yra randami įvairiam pavidale, skystam, tablečių, kapsulių, netgi purškiamam miltelių pavidale ir moteris ekocolina naudoja netgi žvakučių pavidale visiškai efektyvų, vietiškai ir jau dabar atsiranda ir prausikliai, ir į kosmetinės priemonės probiotikai jau žengia odos pagalbai koreguoti. Tai štai šitie probiotikai žaliosios dėžutės yra mikrokapsuliuotame pavidale. Jie turi galimybę ir apsisaugo nuo skrandžio rūgšties. Ir šiaip tokios bendros rekomendacijos vaikams ir moterims patariame vartoti probiotikus dažniau, vaikų virškinimo imuninė sistema jautresnė ir nepilnai susiformavusi, tai mes jau išsiaiškinam, ir vartojant antibiotikus, probiotikus gerti, stengtis ne kartu, bent 2 valandas, išskyrus enterolis, jisai nebijo antibiotikų, bet vis tiek daryti bent 2 valandas tarpą ir baigus kursą tęsti apie 2 savaites. O praktiškai panaudotų probiotikų poveikis dar savaitę veikia mūsų žarnyne. Veiklumas dar išlieka. Po savaitės jau jų veiklumo nėra, kaip ir ateina pacientai, sako, kol naudojau buvo geriau, nustojau naudojus, vėl tas pats. Tai ir yra būtent ir nurodo, kad galima įsivesti tokį tausojantį režimą. 2 savaitės geriam, savaitę pertrauką, 2 savaitės geriam, bet čia jau kaip profilaktinis ir čia pasitarus su specialistais, su jūsų šeimos gydytojais. Ir rekomenduojama, čia mano rekomendacijos, kad mikrokapsulė galima ir valgio metu. Ir geriausias patarimas, kurį aš darau iš amerikiečių ir dabar, kai dar pasitikslinau ar nepasikeitė nuomonė, tai išlieka ta pati nuomonė, geriausia išgerti probiotiką prieš miegą, nes praktiškai, kaip mes rekomenduojam, 2 valandas prieš miegą mes būnam nevalgę ir tada yra šansas tom bakterijom sušilti, išsiskleisti ir per naktį daugintis. O naktį mes žinom, kad vyksta didžiausias valymo ir atstatymo didžiulis darbas, ne tik smegenų, bet ir žarnyno, kad ryte mes visą tą nereikalingą turinį pašalintume. Dėkui, kad žiūrėjote iki pabaigos. Jeigu norite matyti daugiau panašių paskaitų, spauskite mygtuką prenumeruoti, o jeigu domite sveikatingumo, sveikos mitybos, gyvensinos bei psichologijos temomis, kviečiu jūs užsukti į mūsų puslapį www.psichologijoscentras.com. Ten rasite ir pačius populiariausius mūsų sveikatingumo kursus. Labai rekomenduoju jums mitybos specialistės Tautvilės Šlažaitės Miller kursą Sveikos virškinimo sistemos strategijos, kuriame lektorė, naturopatinės mitybos specialistė papasakos apie tai, kaip pagerinti virškinimą esant skrandžio veiklos sutrikimams, o taip pat apie kepenų detoksikaciją, žarnyno veiklos ir mikrobiotos ryšį bei organizmo valymą. Na, o jeigu ieškote visapusiškų žinių apie sveikatą ir limfinę sistemą, kviečiu jūs pasidomėti gydytojos Birutės Čijunskinės kursu, kaip aktyvinti limfinės sistemos darbą.
kuriame gydytoja papasakos ir duos patarimų, kaip namų sąlygomis stimuliuoti limfą, skatinti limfosorpciją, kepenų apsaugą ir kaip savarankiškai atlikti limfos masažą namuose. Na, o jeigu esate smalsūs, kviečiu dar nepabėgti ir užsukti į mano YouTube kanalą. Ten rasite 10 panašių video edukacijų, psichologijos ir sveikatingumo temomis. Iki kitos savaitės!